Pirmą dieną Amsterdame, jūs pažiūrėkit, kaip lyja. Kol kas mūsų kelionė neina labai sėkmingai, bet mes užsisakėme bilietus į nacionalinį muziejų. Tai let's go there. Dabar pusryčiaujam, mes apsistoję pas mano pusseserę bute. Jis yra visiškam Amsterdamo centre, tai yra nuostabu. Tai ką, pavalgysim pusryčius ir keliausim į muziejų. Šiandien mano dienos outfitas atrodo taip. Ką manot? Įvertinkit nuo 1 iki 10 komentaruose. Ir dabar keliaujam mačos ir kavytės pas mano pusseserę, nes jin dirba barista labai faina kavinį. Oras biškai pagerėjo, bet lynoja. Sveiki, taigi atvykome pas Kornelijos pusseserę Ugnę. Prieš einant į muziejų dar su tom kebabų. Kokios skamos. Kebabo kaina mažas 10, 12 didelis. Einam palei kanalą iki to muziejų. Žiauriai jaukus miestas, galiu pasakyti. Po muziejaus atvykome šalia esantį parką. Jūs tik pažiūrėkite, koks jis nuostabus. Kornelija, kaip tau visai? Žiauriai gražu. Buvo muziejui, pravaikščiom 3 valandas, tai šiaip patiko. Tikrai įdomu, buvo įdomių eksponatų. Gerai praleidom laiką. Einam dabar iki pagrindinės aikštės. Tenais aplinkui pravaikščiosim po centrą. Šiaip vaikštom labai gražiam gatvelėm, kur daug fainų parduotuvyčių. Išlinta saulytė, tai fainai. Čia nerealios parduotuvės, atrodo, kad muziejui vaikštai. Ir pilna gatvelė jų.